Labas rytas, jūros tuščias rytas, tiek išraižęs su golfu. Čia tokie berniukai filmo, reikdami važiniai pajūrio. Tie vakaralistai pametė ir takai kalė į nukritą blėką. Bet kaip ta jūra atsitraukus, vieni patys, jie. Po vandeninės duobės. Bet čia koks šiltas ir šiltas. O kokie babai. Kas čia bus, ką žinai? Čia bus kava. O. Naujas žaislas, užkrautas vyras, miegmaišiai, stalelis, palapinė, kilimuks, puodas jaučiu dar. Ai, mano biški mažesnis, pas mane kėdutės, kilimuks ir virtuvė. Prie tos kiaulės tai niekada nebūtų. Irgi jūra išėjus kažkur į jūrą, jūra išėjus į jūrą, o čia į šartą. Mes važiuojam jūrą. Net žemėlapis rodo, kad mes važiuojam jūroje. Ypatingai atrodo. Gerai, kad va čia pavažiuosiu, galvojau. Mes šiandien vykdom tokią misiją. Spalvinam Latvijos pajūrį. Pasižiūrėjom žemėlapį, dar buvom nenuspalvinę. Nu, tiesiog nepramynė. Nuo Rojos iki tam Mels kažkoks, nu, pasakysiu, kaip privažiuosim. Praeitą kartą, praeitą vasarą mynėm tenai, bet tos vat atkarpos nebuvom sujungę. Tai čia kažkur gaunas apie 23 km, tai nutarė mint pajūriu, vat mynėm. Jūra išėjus kažkur, mes minam tiesiog atoslūgę zonai. Pirmą kartą gyvenime tokį vat tau jūrą išėjusią. Smagus nuotykis. Mint jūros dugnu, upėm, vagom, duobėm ir viskuom. Ką pamatysim, tą parodysim, kažkokiu lankyti nuopiektu neužsižymėjom, tiesiog lengvų tempų, pajūriu, pavėjui, su papietavimu, be plano, tiesiog žygis išėjusią jūrą, be plano. Nu visur buvo mynę, jūros dugnu dar nebuvom. Kažkas atein, pikts kažkoks debesis. Grįžtam atgal į jūrą, tik tiek, kad ta putra tokia šlapia. Čia va buvo viens atoslūgis, ten kits. Galim patyrinėti jūros dugną. Aš tai negaliu atsistebėti šitą jūrą, tą įvairovę. Nuostabus kraštovaizdis, jisai stebinantis. Paukščiai va stovi. Tupeliukas. Prisėmiau kaliošus. Lygės beržai prasidėjo gražios pušis. Vara toms aš gal varau aplinkui. Tomas jūroje. Kas čia per garai, kažkoks keist reiškinis nematyt. Iš visų pusių, o tokie garai. Kaip tau sekas? Tomas dabar salos, kaip kirai salos gyventojai. Nevirta kelia strategija. Aš tai jau į pajūrę kraštą atmyniu. Žemė kviečia. Tomo. Kaip tau sekas? Sakė gerai. Jau kurį laiką važiuojam. Žalia zona. Rašo netgi žemėlapį, kad parko teritorija. Važiuojam debesis artiai. Jau rankos deg, reikėtų apsirengti specialiai kremų, nesitepiau. Kokį baką privažiavom. Ryšio
ir kartų švyturys, įlipt negali. Eiti draudžiama. 1954 pastatyti. 30 metrų. Nusiėmėm šalmus, kad būtų biški lengviau būsim. Toms mane leidž lobį ieškot. Pasiškūsiu. Kūskis į moterų teisės. Partnerių teisės. Lobį ieškotojų teisės. Lobį ieškotojų teisės. Reik pagūglint, palauk. Aplink bokštą labai daug laumžirgių. Jie bando užskristi iki bokšt. Mes baigiam aplink tą debesį. Čia jaučiu tie garai susigaravę visi tą debesį. Žvėjų kaimas. Su juodom vėliavom piratai gal. Tam kaime turėtų būti žuvies, bet mes vakar valgiam, tai nebenorim. Mama sugavo vakarienį žuvį. Smegenų valymo raidas. Paukščiai, Tomas ir medžiai. Amazonė privažiavom. Tai čia apvažiuot, va, yra be problemų. O tai čia šita tikrai upė? Na, einam pažiūrėti. Rodo, kad čia kelis. Lobį radau! Radau. Parašyta, jeigu atidarysi, mirsi. Čia yra miško takas. Kažkur braunamės. Baltos kopos ieškoti. O tai kas mane užkels? Spėjau pati, ne? Tau reikia ant šaknės dėti tenais. Aš negaliu atsispirti. Reikia greitai mint, kad nebūtų uodų. Gražus ta kelias visai. Oho! Užsikabina kuprinę už medžią. Gal reik pasilenkti. Medį. Aš daugiau nebegalėjau susilenkti. Medis užpultas, sužeistas vargšas. Va, rimtai čia. Geltonas, mėlynas, ne geltonas, mėlynas, baltas. Dviračių ir pėsčiųjų tiltas per upytę. Bet išdžiūvus irgi. Labai patiko mums šitas tiltas. Mums reikėjo dešinien. Treiliukas. Kaip įdomiai tos vat kopos ne prie jūros, o prie upių. Kaip įdomu, taigi ta kopa iš apačios atrodo gerai. Prašom susipažinti su balta kopa. Ten galima ateiti aplink visur. Balta kopa. Gipkas lagūnas, piekrastės archeologija. Čia dar rastavo visokių dalykų toj kopoj. Senovės, ksinėjimai čia buvo. Vis kažką galima atrasti naują. Tas mum netokiais daim. Aš jau slystu. Išgriuvę medžiai, nuslinkęs visas ir dar slenka. Va, matai baltą kapą, čia parašyta. Neriam į miško gilumą. Kaip tu čia prasibūvėjai? Eik tu savo. Tai gal galėjo ten aplinką pažiūrėti? Nu, ko mes atvažiavom čia? Ginuotikiu. Nešk dviratį, bet va parašytas takas. Mažiukas, tu žiūrėk, kad uodai neįkastų. Kažko dabar apmažėja tie uodai. Takas, takas. Balta kapa. Laiptų karalystė. Laiptai dangų, va būtumėm čia atvažiavę tiesiog. Tai ką va? Sutaupę būtumėm. Na, bet už tai įdomiau. Priimtas sprendimas palikti kopą, minti mišku. Labai gražus pažintinis takas, tikrai. Dulkės netrūkst. Kliūtis. O, vau, kas čia? Balta kapa. Mėgstamiausias dviratininkų ženklas. O jūra, mes grįžtam pas tave, lauk mūsų. O, apsižiūrėjom
kopą, dabar vėl minsim pajūriu. Pagal žemėlapį rodė mum apie 10 kilometrų. Minsim, po to apsisuksim ir grįšim žemė. Jau nebe pajūriu. Ten irgi tokiu parkeliu paupiui. Gal odai nesuės. Vėl kitoks pajūris. Iššūkis. Nepavyko. Batai čia. Kokie plaukai. Plaukai, svečiai. Mano jau nusiplovė. Šals vanduo. Oho. Daugiau vanduo. Ruda jūra. Aš renku visą šiukšlę. Džino butelį nerasiu, bet atsuksiu. Čia jaučiu iš kokią prabangaus kruizinę laivą viniuks arba primyštą. Ja, čia kažkoks gėrims. Pritinis, tikrai nemyžas. Reik pasimt. Lauktuvių parvešim. Kam karmuškė? Jį pritaikyta vynui. Su jūriniam. Bačkučių kempingas. Taigi pro tos akmenys negalėjo prasibrauti. Nu, bet dabar galima pažiūrėti, čia tos akmenys įdomu. O, rimtai, dabar galima pažiūrėti tą molą. Kiek jūra išėjus, kad atsivėrė mols, va. Kiek vandens buvo pakilęs. Dabar nusileido. Kilsim biškį į kalnus. Kiek odų iškart. Kas nori apsigyventi Bačkoje. Be elektros, be dujų. Nup. Viskas. Kur tas krepšelis? Verta. Normaliai, ką? Gyvenims pas tuos latvius. Iki trijų tai dirbome. Manizą suprašiau, ne? Šeštadienis, nu. 5 po 3. Išlindom iš jūros, ieškom ledų ir nėra ledų. Tai dabar va, atkarpą jau sujungiam. Va nuo Rygos, Jūrmalos, Ragaciemai, visi tie sujungti iki pat Kolkos ragą. Visas Latvijos pajūris tam gale jau pramins. Tai dabar lika dar kitoj pusėj, ten kur yra už Ventspilė, Liepajos. Ieškom parduotuvės, bet atputas vietas, tik ir nieko čia nėra. Vėl kibirą. Kas čia tokį gerą kibirą pametė? Žinai, čia statybininkai, kai važiuoji ir išskrido. Kibiras naudojamas vietoj sėdės. Atradom arbūzinį gėrimą. Arbūzas geria arbūzinį gėrimą. Net kvarksi. Prikvarksėjai. Ir baigės. Einam apsai į pravelę. Einam pasižiūrėti kažkai. Oh my gosh. Kur? Pasiklydam. Turim grįžti, sakė. Radom. Bet jis visais važiuoja, atrodo, kad toj pati jūra išvažiuosia, ne, nors jūra visai kitoj pusėj. Tik mes mokam įvažiuoti tokius kelius. Smėlio kelias. Op. En, den, du. Paparmane, u. Ir šeini, lauka, tu. Mes esam miškiniai. Šlapi, karšta. Norim jų valgyti. A ne, žinai ką darysim, gal šaltibaršius? Ir vėl biškį pasiklydom. Nu va čia trails ir yra. Tai ta ženklas buvo čia tik raudžiamas šitais motais. Privažiavom, braidėm po mišką. Atputas vieta. Palai, Tomas, dviračiai, Romas. Yra
Rojos pažintinis taks. Čia yra roja. Geltons yra, mėlyns, tai mes dabar esam raudonam. Raudons taks yra apie 15 km. O čia pačioj rojos upė. Galima vat išlipti su laivais plaukus. Kokie čia laivais plaukti, jeigu čia nepraplaukiam laiptai nugriuvę. Minam tą raudoną trasą, rašo, kad čia ją aplinkui galima apminti. Ir toms dar pažiūrėję, galima ją minti taip pat, kaip mes minėm pajūriu. Ir tada kerti plentą ir suki čia link tos upės. Tai tas rojos miestelis ir yra roja, vien dėl to, kad yra šalia rojos upės. Tai mes dabar grįžtam jau link mašinos. Nemačiau, kiek čia kilometrų. Užsuksim į parduotuvę. Turim biškį maistą, makaronų, bet aš labai noriu šaltibarščių. Niam, niam. Arbūzą. Hello. Pipi. Gerulis. Jaučiu, kad dirba. Nei daug, nei mažai. Jungiam laukan. Tai 53 km, nupirkau maistą, varom valgyti. Tokia vakarienė, neparodė. Čia kažkoks maltinis su daržovėm, o čia kotletai mus vėliau. Nu kažkaip išsekino karštis mane. Tavis ne? Nieko tavis? Nieko šis. Na, labai. Nu, varysim dabar ieškoti. Šis dar nedidelis. Dabar varysim ieškoti nakvinės vietos, kol ką užsuksim. Kai nereikia gaminti, viskas labai skanu. Valgom prie Maksimos, tai štutį daisim į Maksimą. Koks debesis ateim, koks įdomus. Eik tu savo. Pabaiga pasaulio, žiūrėk. Einam augdytis šiandien kempingį. Jau nebenorim augdytis. Taip šalta. Čia kolkos rago galiukas. Ten kolkos ragė va lietus, jau nuo jūros ir atein lietus. Kolkos privalumai išvirtė medžiai. O, lemo, nešiukšlinkim. Išėjo lietus vėl brandu į jūrą. Čia turi kėsties naiti, kad gylį pagauti, gulbės atu. Čia vėl nebegilu iki kelių. Ponis. Sakė šalta. Šalta? Nusiprausėm, pavalgėm visokių likučių. Vakarienės nedarėm. Sukilo vėjas, kas pats geriausias kelioniai. Pukinė striukė. Šokam ant dviračių, varom iki pačią kolkos ragą. Pažiūrėt, kaip ta saulė leidžiasi. Tai kad atvarėm. Ir ta saulė jaučiu dingus jau už debesies. Nes tokia debesis ėja, bet čia nelyja. Čia, sakė, čia labai senai buvo lietaus. Ir jūra vien dėl to atsitraukia, kad vėjas yra ne tos krypties. Ir jinai atseit visada taip atsitraukia. Bet mes niekada matyt, kai rudenio apgalvo žiuodavom, nepataikydavom. Čia jokių bangų nėra. Ramumą. Ai, dar yra jo čia bačkutė viena. Toms nori va ten viena švyturinė. Menis kiek atvirė, ne? Ten yra kolko švyturys. Ten saulėlydis. Matos. Čia yra įlankos jūra, čia kolko švyturys, o čia yra Baltijos jūra. Rami. Tvirtė medžiai, tai jie magiški. Nu, tikrai magiška vieta. Čia yra orų akmo. Jeigu sausas, tai vadinas nelyja. Saulė leidžias, gerulė.